Sveiki visi, aš esu Antanas ir aš užsiemu... Man labai patinka merginos. It's too hot. It's too hot. Nu, okay, jeigu rimtai, tai aš esu video kūrėjas ir jau 8 metai kaip kuriu YouTube'ai turinį. Šiandieną būsiu užkastas gyvas 24 valandom. Aišku, būna visokio to dėmesio ir gero. Ir žinokit, nelabai. Pabrinkis. Svetima gėda. Kodėl aš tokį šūdą žiūriu? Žinoma, esu šokėjas. Ne tik šokėjas, bet ir moku gitarą groti. O svajoklį, mano mielas... Nu, kažkada mokėjau. Svajoklį. Taipogi, pradėjau su muzika dirbti ir pradėjom rašyti albumą. Mes jau nebe vaikai, visiems čia patikai. Ir aš pažadu, realybė šou Tenerifėje, viloje nušoksiu nuo stogo į baseiną.